taip, man kas aktualu buvo, kad supratau, kad reikia visus priimti ir svarbiausia nevertinti nei vieno žmogaus, nei vieno kokio nors veiksmo ar šiaip kokio epizodo. Tiesiog pamatai ir nieko nevertini. Kaip mokytoja sakė, tu eini savo keliu, kiti irgi tegul eina savo keliu. Na tai tiek vat kol kas. Ačiū, Irena, ką aš noriu pridėti, tas pasakymas, kad po kančios visą laiką ateina išganymas. Jūsų gyvenime visas tobulėjimas tik tai kančios paskui. Tik tai po kančios ateina kažkas tai naujo. Būtent per skausmingus patyrimus. Ir jeigu jūs gyvenat ilgą laiką pakankamai gerai, žinokit, kažkas netvarko. Jeigu jūs nepatiriat kančios, jūs netobulėjat. Kai jūsų siela susiliečia su kančia, tada atsiranda galimybė žengti žingsnį į priekį, tobulėti. Na, aš tą patį ir supratau per tą tamsos praktiką. Iš tikrųjų, ten tos paskutinės dienos ir šonai skauda visur, ir taip nepatogu, ir lauki, ir galvoji, kad tik greičiau viskas. Ir ateina tas rytas, tas smilkalų kvapas, ir tie žodžiai labai, labai taip dieviškai, labai, labai kilnu. Ir paskui pagalvojau, kad irgi atėjo šviesa. O pavyzdžiui, kai yra žmonės po sunkios ligos, jie kankinasi, paskui nueina į tą kitą pasaulį. Tai irgi iš šviesos pasaulio jie išeina. Ir yra kančios. Tai,